Treneriui daugiau negu du kėlinius pavyko palaikyti gyvą kovo rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Ko trūko antroje rungtynių dalyje? Aš manau, kad kažkokią atkarpą 4 minučių mes pralošėm. Apie 10 taškų jie turėjo persvarą, ten 16 gal paskui susidėjo. Ir aišku, paskui žaidimas jau daugmaž aiškus buvo, bet vis tiek mes kovojam, kad tą rezultatą sumažinto trūko. Manau, geresnio, didesnio žaidėjų startinio penkieto indėlio polime gal, o dėl gynybos aš šiam pretenzijų neturiu. Ir atkovoti kamuoliai 21 po mūsų krepšių. Taip. Net kovoti kamuoliai, atsiprašau, klaidos, kai darom 21 klaidą, tai sunku žaisti, aišku, su tokio lygio komanda kaip Žalgiris. Tas nesėkmingas Deriko Lau pasirodymas šiandien ar varžovų gynybos nuopelnas, ar šiandien nebuvo Deriko diena, taip šnekant? Žinau, manau, gal varžovą, aišku, jį gerai prižiūrėjo, visą laiką prisingavo, nedavė priimt kamuolio, manau, jį šiek tiek išmušė iš vėžių tai. Rungtynių pabaigoje pavyko atkirsti tikrai didelę dalį turėtų varžovo pranašumo, ta kova, kuri buvo demonstruojama pabaigoje, turėtų tenkinti trenerių štabą. Tenkina taip, kad vyrai mes galėjom ir baigti minus 30 turbūt, bet baigiam normaliu kaip normaliu. Mažesnį rezultatų, aišku, kovo visą laiką tenkina. Evaldas Žabas, kodėl nerungtyniavo šiandien? Traumuotas.